Yo se vuelve, viaja. No, no tengo. ¡Ey! Yo no puedo. Ahí no. Titan. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Mira. Matau, tas morališkai dustas yra dar pistas. Patys linksmas, nu tik tai. Kai tokie tryhardai, tai visai smagu, kad dustas žaidžia. Man tai nichuja čia nesmagu kūnas. Dustas tryhardin žymė, ne jos NVC, tu žinai, vis tiek maždaug visas pats gali pažįsti. Nu tai ta prasme, tu dustas, kai namie jau tiesi, tai vis tiek gali kažką tai nuveikti. Jo, aš čia išbėgu, supranti, aš čia išbėgu, kaip namie jausdamas, jis man pisa iš kartą į dėžę, kur iš takį, jau ties kai namie, plėt. Daug. Aš jam einu, ką aš pavyzdžiui, jis manęs. Omai. Nušovai? Ne. Kur jis yra? Prie pat manęs. Kur? Prie pat manęs mirė. Aš jį matau, jeigu vietoj sustosiu, jam pizda. Somi link bėgiu, išėjina pusės. Aš šiftinau jau. Aaaa. Tai savo atėjo. Šitį. Likai, vienas likai. Nešau, žaist kaip. Eik tu na. Ateik tu? Ne jau. O reik tu nakui, kurio ne į tą taikiau. Po dešinį autolės. Ką tu traulini? Galia tu manai, kokia aukščiausiai tu pasikiau, aš buvau. Dar vienas kortai yra. Prie dur. What the fuck, minus jam durys, ko aš šaudu, bet sai. Kurva. Bibi, dėl. Klausyti. Bėsia, vabukar. Eik! Valiu! Tada jam atėdavo įsarai šeštą oligarmą. Kaip tiek noris, paskui, žinai, pasnaipinti, kaip tiek dabar esam baguoti, tai pohoj. Iščių armorų. Valinu jo! HK! Pana. Subiliaka. Nu, nušovai. Pana. Mariau. Nušovai? Nice. Labanas. Tu nemelavai, blė. Tu, blė. Teisk mane. Pamečiau du lavonai. Ai, tai gerai. Pamečiau, kad jis įslėp turi. Nu, su chuinė. Nice. Tu, aš nieko nematau. Tu, man liep, aš nieko nematau. Reloadin, man pizda, pizda. Ateina iš atvalgę.
Yay! What? I wanted to see it. Oh no, you can really piss people off with this. So you can be like, okay. Yeah. Can you like not? What? No. What happened? No. Oh my god. Okay. Hello, we would like to remind you of the beautiful complex. They're killing. We're dying. Help!